sveiki atvykę į gražiausią Lazdijų vietą, Veisiejus. Į triatloną, kuris sutraukia ne tik sportininkus, sutraukia ir svečius. Gero laiko visiems ir tikiu, kad šis 6. kartą vyksiantis triatlonas pas mus Veisiejuose, 4. jo etapas, neabejoju, kad bus laimingas, sėkmingas ir azartiškas ir jūs čia sugrįšite kitais metais. Džiaugiuosi tiek plaukimu, tiek dviračiu, tiek bėgimu. Gana varžybos gerai pavyko. Rezultatų patenkintas, liktais naujas trasos rekordas. Tai džiugina labai. Čia suveikia tas principas, kur kai labai nenori dalyvauti ir labai nenori, tai tada gerai ir pasiseka. Šiaip oras labai geras varžybam po visų karščių, tai... Aš nežinau tiksliai, bet visos distancijos, tai ir pačios mano rekordas čia yra, tai labai gerai.